avinėlis pasipurtė, pribirėjo dovanų. Imk ir neškis visą kraitę. Švesk su Baltikum kartu. Juk dabar skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik 14,50 €. Visa sutarties termina. Baltikum. Visa kraitė dovanų. Penktadienio sausio 9 dienos Jurbarko žiniose matysite. Lietuvos smulkiųjų verslininkų ir prekybininkų asociacijos prezidentė džiaugiasi, jog smulkusis verslas su euro atėjimu susitvarkė puikiai, tačiau kritikos žodžių žeria bankininkams ir vyriausybėje. Jo savaitę su euro dirbantys Jurbarko prekybininkai tikina su didelėmis problemomis nesusidūrę. Jurbarko Vinco Grybo memorialinėme muziejuje veikia Albino Žipsnytės karpinių paroda. Nardyk internete kaip žuvis. Atsinaujinęs spartusis Baltikum internetas. Tik 8,50 € per mėnesį ir 100 megabitų visiems į visus tinklus. Baltikum. Jo daugiau nei savaitė, kaip visa Lietuva, o to pačiu ir Jurbarkas gyvena su naujų piniginių vienetų eurų. Vieni jo laukia su nekantrumu, kiti jį pasitiko kaip neišvengiamybę, o tretiems ir šiandien dar sunku susitaikyti su mintimi, kad dabar jau buvusių lietuviškų pinigų, litų, po savaitės nebeliks apyvartoje. Apie tai, jog Lietuva įsives eurą, buvo kalbama jau seniai ir beveik tuo pačiu metu, praėjusiais metais jau buvo aiški ir tiksli jo įvedimo data – 2015 metų sausio 1 diena. Todėl laiko tam pasiruošti turėjome išties nemažai. Iki euro įvedimo likus pusmečiui prasidėjo visi didieji pasirengimo darbai, į kuriuos įsitraukė ne tik politikai, bet ir verslininkai ir gyventojai. Ko pastarėjai buvo mokomi tokių rodos paprastų dalykų, kaip kainų litais pasivertimų eurais, ar kaip atpažinti tikrus banknotus nuo netikrų, verslininkams teko spręsti kur kas didesnės problemas. Įgyvendinti visas euro įvedimo įstatyme numatytas nuostatas, sausio pirmą dienai pasirūpinti pakankamai eurų gražos atidavimui, persiprogramuoti visus kasos aparatus, kad šie kainas skaičiuotų eurais ir dar begalė kitų darbų. Gruodžio pabaigoje, kai iki euro įvedimo buvo likusios tik kelios dienos, valdžia džiaugdamasi, jog visas pasiruošimas eina sklandžiai, baiminosi tik dėl smulkiųjų verslininkų, kuriems euro įvedimas galėjo sukelti daugiausiai problemų. Tačiau panašu, jog nuogąstauta buvo be reikalo ir nuo lito prie euro buvo pereita pakankamai sklandžiai. Pasak Lietuvos smulkiųjų verslininkų ir prekybininkų asociacijos prezidentės Zitos Sorokinės, daugumai smulkiųjų verslininkų prekiaujančių nedidelėse miesto ar kaimiškų vietovių parduotuvėse pirmosios naujųjų metų dienos tapo tikrų išbandymų. Jų turėti smulkus eurai pasibaigė ko ne per pirmasias dvi dienas, o norint jų įsigyti papildomai, tiek praėjusių metų pabaigoje, tiek ir sausio antrą dieną teko eiti į bankus ir kartu su visais kitais norėjusiais pasikeisti pinigus laukti eilėse po keletą valandų. Šiandieną galima papriekaištauti komerciniam bankam, jie neužteko taip žadėtų smulkiam verslui euro monetų paketų, jie baigėsi jau gruodžio apie pusę, be abejo jie turbūt neapskaičiavo, arba jiem galbūt buvo patogiau, arba galbūt mažiau išlaidų, kad tos paketus, tie paketai buvo platinami ir gyventojams, ir verslininkams vienu metu. Ir be abejo vertinant tai, kad naujieji metai, kalėdinės šventės, jo lab valiutų pasikeitimas gyventojai išpirko ir suvenyrams, ir dovanom, o smulkieji verslininkai, neturėdami laiko, kada laukti eilėse, nes jie dirbo, jie turi užsidirbti pragyvenimui, jie tiesiog kaip ateidavo nusipirkti tų paketų, arba jų jau nebūdavo, arba vėl kitą dieną turėdavo stoti į eilę ir gauti tų paketų. Pačią pirmą šių metų dieną, kone visos prekybos vietos tapo savotišką valiutos skaitiklą. Bendraujant su prekybininkais teko išgirsti ne vieną atvejį, kai pirkėjai išsirinkė prekių, kurių bendra suma nesiekė nei 10 litų, pardavėjams duodavo 100 ar 200 ir net didesnės kupiūros litais, tikėdamiesi gražą gauti eurais, kaip kad buvo skelbiama ir kaip buvo numatyta euro įvedimo įstatyme. Todėl nenuostabu, kad iš stambios kupiūros atgal gavę gražą ir litais ir eurais, pirkėjai reiškia nepasitenkinimą ir grasino skūsantys prekybininkus visoms galimoms instancijoms. Nes tikrai tik vienetai pirkėjų buvo girdėjęs išsiderėta išlyga smulkiesiems verslininkams, neturintiems pakankamai eurų gražai, atiduoti stambias kupiūras, pasmulkintas iki mažiausios reikiamos sumos ir tik iš jos atiduoti gražą eurais.
Tai turbūt apie tas išlaigas nežinojo kai kurie gyventojai, be abejo turbūt buvo per mažai informacijos. Valdžios institucijos turėjo tiesiog, kai buvo priimtos tos išlygos, kad galima atiduoti gražą ir litais, turėjo daugiau informuoti, o ne akcentuoti tai, tarkim, kad įstatymas numato, kad privalo atiduoti gražą eurais, tačiau užmiršta buvo pasakyti, kad išskyrus tam tikrus atvejus ir labai tvarkingai išvardinti tos atvejus, kad gyventojai žinotų, yra kaip yra, bet mes asociacija tiek raštu, tiek žodžiu informavom smulkiausius verslininkus ir jie teikia tą informaciją savo pirkėjams, savo pažįstamiems, kad yra tam tikros išlygos, dėl kurių smulkiai verslininkai galės atiduoti gražą ir litais. Ir šiandieną mes galim pasidžiaugti, kad gyventojai buvo labai geronoriški, labai tolerantiški. Ir jeigu aš kalbėsiu ne visumoje, ne apie visos Lietuvos smulkiosius verslininkus, bet ir apie Jurbarką, aš galiu pasidžiaugti tiesiog ir padėkoti, kad jie suprato, jie jau žinojo, atėjo pirkti ir nesiūlė didelių pinigų, arba jeigu davė didelį banknotą, jie pasakė, jūs man galite atiduoti litais, aš įsikeisiu, mes suprantam jūsų padėtį, žinom, kad jūs nesate keityklos. Ir tiesiog tas procesas vyko pakankamai sklandžiai. Dar net nepradėjus cirkuliuoti naujai valiutai eurui, gyventojai buvo raginami stebėti, ar viena ar kita verslo rūšis nesinaudoja euro įvedimu ir nekelia kainų. Kad kai kurių prekių ar paslaugų kainos pasikeitė ir tikrai neįmažėjimo pusė, tikrai pastebėjo ne vienas. Tačiau šiandien niekas garsiai nekalba apie kitą medalio pusę, kad dėl euro įvedimo papildomų nuostolių patyrė ir patys verslininkai, kurių tam tikrų bejėgiškumų pasinaudojo įvairias paslaugas jiems teikiančios įmonės. Vienas iš pavyzdžių – tai kasos aparatų perprogramimo specialistai, kurių dauguma, pasak Zitos Sorokinės, nepasibaimino už keletą klavišų paspaudimą nuo verslininkų nulupti po 200 litų. Mes esam sunerime ir dar pakol kas ir dabar, nes kaip žinote, dar su neperprogramuotais kasos aparatais galima dirbti ir iki 15. Šitos įmonės, kurios turi, galima sakyti, privilegijuotą verslą, jos yra licencijuojamas, privilegijuotas verslas, nes kasos aparatus nustatė valdžia, kad jie reikalingi, priežiūra nustatė tam tikroms įmonėms, kurios prižiūri ir jos tikrai, šiandien galiu pasakyti, menkai laikėsi tos įstatymo nuostatos, kad vien dėl euro įvedimo negalima sukelti kainų. Ir šiandien tie, kurie neturi sudarę sutarčių, priežiūros sutarčių, o jų sudaryti neprivalomo pagal įstatymą, jiems iš tiesų kai kurios įmonės paskaičiavo labai brangiai to kasos aparato perprogramavimo. O tas kasos aparato perprogramavimas trunka, neapsiriksiu, daugiausiai tai turbūt 5 minutes. Ten keli klavišai nuspausti ir panašiai, ir buvo paprašyti didžiuliai pinigai. Vieni paprašė 70 litų be PVM, o kiti paprašė 100, buvo ir virš 200, buvo netgi iki 400. Tęsdami pirmajame šiandienos Jurbarko žinių laidos reportaže pradėtą temą apie prieš savaitę Lietuvoje įsivestą eurą ir tai, kaip jį pasitiko smulkieji verslininkai, pakalbinome keletą iš jų. Ir nors jų siūlomos prekės yra skirtingo pobūdžio, beveik visi jie tvirtino, jokių didelių problemų keičiantis litui į eurą nepatyrė. Skirtingai nei pirmojo būtinumo prekėmis, maistu prekiaujančių parduotuvių savininkai tiek smulkių, tiek ir stambių euro kupiūrų pritrūkė pačiomis pirmomis sausio dienomis, nes pas juos užsukę pirkėjai labiausiai stengėsi išsikeisti pinigus, neįsigyti prekių įvairiais juvelyrikos dirbiniais ir dovanomis, bei kitomis maloniomis smulkmenomis ir gėlėmis prekiaujanti verslininkė Giedrė Vasilijevaitė, kalbėdama apie naująjį pinigą, eurą, tikino, su jokiomis didesnėmis problemomis nesusidūrusi, tačiau prisipažino, pirmomis naujųjų metų dienomis su pinigais elgusis, kur kas atidžiau nei įprastai. Su kažkokiam didesnėm arba žymesnėm problemom tikrai ne. Gal tik vidiniai sau reikia susivokti ir atidžiau žiūrėti, kol pažinsim tą europietišką pinigą, bet šiaip jisai gražus ir gan smagiai skaičiuojasi. Manau, kad labai blogiau nebus. Gal kažkurį momentą, kol žmonės pradės drąsiau pirkti, arba mėnesis du, kol susiskaičiuos, kad tikrai viskam užtenka ir uždirba tiek pat, kiek prieš tai, kad gaminiai daiktai kainuoja lygiai taip pat, gal ten vienu kitu lituku daugiau. Manau, kad labai juntamų problemų neturėsi.
Žvejybos reikmenų parduotuvės savininkas Edgaras Bauža taip pat tikino pirmasis dienas atsiskaitant euro nepatyręs jokių nepatogumų, tačiau neslėpė, kad pinigų pasikeitimo laukęs su šiokiu tokiu nerimu. Labai normaliai, su baime iš pradžių, bet klientai pas mus supratlyvus, eina atsiskaityti ir eurais ir nekeša stambių kupiūrų, viskas normaliai. Padangų montavimo paslaugas teikiančios įmonės savininkas Kestutis Bagdanskis pasakojo iš pačių pirmųjų šių metų klientų sulaukęs prašymo padėti jiems eurų kainas suskaičiuoti litais. Papildomas klausimas išaiškinti tų žmonėm iš kaimo, kaip išaiškinti jam kainą į senuosius litus. Reikia suskaičiuoti, kad tikrai įrodė, kad nieks nepabrangė. Daugiau tai problemų nėra. Įvairiomis statybinėmis ir kitomis namų ūkyje reikalingomis prekėmis prekiaujančios įmonės Skan prekyba direktorius Saulius Meškauskas Jurbarko žinioms tvirtino eurų įvedimui ruošęsis iš anksto ir buvęs vienas iš tų, kuris vardan sklandaus darbo su nauju piniginiu vienetu, reikalinga suma, litais į eurus išsikeitė, net nelaukdama sausio pirmosios. Na, mano pačioje parduotuvėje prieš naujus metus tikėjomės žymiai didesnių problemų, ruošėmės tam, informaciją visą žinojom viską, bet turiu pasakyti, kad tų problemų tikrai nebuvo tokių, galbūt žmonės daugiau bankuose tos pinigėlius išsikeitė, nebuvo ne, kad naudojusi kažkas didelės kupiūros norėjo pasikeisti į eurus. Tik kas viena didelė problema buvo galbūt mum, ko galbūt kiti neturėjo. Žinau, kad smulkus verslininkai, kai kurie net nesikeitė prieš naujosius metus litų į eurus, nenorėjo pinigų išaldyti, tai va mes tą dalyką padarėm, kadangi reikėjo ir tas tikrai pasijautė, nes tikrai nemaža pinigų sumą reikėjo pasikeisti ir praktiškai dvi savaitės negalėjom naudoti tų pinigų tam, kad turėtumėm apyvartinių lyšių eurais. Tai turbūt vienintelė problema, bent mūsų įmonė tikrai kažkokiu nesusidūrėm papildomų dalykų, dėl kurių būtų darbas sutrikęs. Šiuo metu Jurbarko Vinco Grybo memorialinėme muziejuje veikia dailininkės ir rašytojos Albinos Žipsnytės karpinių paroda. Kalbėdama apie šią parodą, menininkė Gabija Vidulytė Albina Žipsnytė pristatė kaip karpinių ažūro virtuozę, kurios darbai perpinti liaudiškais motyvais. Eksponuojamos kompozicijos yra labai artimos lietuvių liaudės tradicijai. Kompozicijose nesunku atpažinti lietuvių mažojoje architektūroje, kaltinėse kryžiuose naudojamus ornamentus, siluetus, simbolius. Parodoje eksponuojama 30 karpinių, paroda yra dviejose salėse išeksponuota. Albina Žipsnytė labai kūrybinga asmenybė ir savo mintims, idėjams išreikšti naudoja labai įvairias priemonės. Įkarpo karpinius, tapo akvarelė. Tapo ant keramikos, tapo ant šilko, ant medžio. Gabija Vidulytė pasakojo, jog Vinco Grybo memorialinis muziejus Albina Žipsnytė atrado visiems gerai Jurbarke pažįstamų fotografo Rimo Akataičio dėka, bei tikino, jog ši karpinių paroda yra anaiptal ne pirmieji jos darbai eksponuojami Jurbarke. Mūsų muziejuje buvo eksponuojama paroda skirta tėvui Stanislavui. Tai buvo Rimanto Akataičio fotografijų paroda iš Paberžės. Pagerbimui, atminimui mirusio išėjusio anapilin tėvo Stanislovo ir Žipsnytė buvo viena iš tų žmonių, kurie bendravo ir dažnai lankėsi Paberžėje pas tėvo Stanislovo. Taip mes sužinojom apie jos įspūdingus kūrinius. Tos parodos metu susipažinom, taip pat į parodą buvo atvykęs Valentinas Masalskis ir tada išgirdom, kad labai įdomus, netikėtas, sakyčiau, nedažnai pasitaikantis variantas, kad Albina Žipsnytė kūrė bendrus kūrinius su kitu autoriu dirbančiu kitoje srityje. Jurbarke prieš keletą metų Jurbarko koncertų ir parodų salėje buvo eksponuojama paroda. Dalis parodos buvo Albino Žipsnytės paveikslai atlikti akvarelės techniką naudojant baltą temperą ir dalis darbų buvo bendrų, sukurtų su keramiku Irmantu Kazlausku. Tai buvo keramikos plokštėse atliktos Albino Žipsnytės kompozicijos, labai subtilios, labai originalios ir labai netikėtos. Taip pat
įspūdingas kompozicijas Žiupsnytė yra sukūrusi, dirbdama kartu su Gintvile Gidraitinė, kuri daro darbus panaudodama žolynus. Nors Albino Žiupsnytės karpinių paroda muziejuje veikia jau nuo gruodžio vidurio, visi dar nespėjo jį apsilankyti, yra laukiami iki vasario pabaigos. Paroda muziejuje bus eksponuojama iki vasario pabaigos. Maloniai kviečiame visus apsilankyti, pasigrožėti Albinos karpiniais, taip pat jos sukurtomis atvirutėmis, kai kuriuos darbus galima įsigyti. Pirmajame šių metų mūsų laiko numeryje skaitytojai ras daug įdomių straipsnių su pačiomis aktualiausiamis rajono naujienomis. Pirmasis laikraščio puslapis skiriamas pačiai didžiausiai šių metų naujienai euro įvedimui. To paties puslapio pačioje skaitytojai ras atsakymą, kur reikėtų dėti po švenčių nupoštas kalėdinės eglutės. O tiksliau, kaip ši problema yra sprendžiama kitose šalies miestuose. Antrasis puslapis skirtas artėjantiems savivaldos rinkimams ir kitai savivaldybės informacijai, bei pasakojimui, kokiais gyvardais jurbarkiečiai praėjusiais metais pavadino savo atžalas. Kaip visas šeštasis puslapis skiriamas kriminalinių įvykių ir nelaimų suvestiniai, kurioje pateikiama tiek policijos, tiek ir priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos informacija. Nemažai vietų šiame numeryje yra skiriama artėjančios sausio 13-osios paminėjimui. Pateikiamas ne tik šiai datai skirtų renginių anonsas, bet ir kviečiama prisijungti prie kasmet tą dieną vykdomos akcijos Atmintis gyva nesliudyje. Na, o paskutiniuose laikraščio puslapiuose skaitytojai kaip vis atras keletą receptų, skelbimų ir kitos savaitės orų bei astrologų pranašystės. Rytoj skaitytojus pasieksinčioje šviesoje gvildenama jau sena ir visiems miestiečiams opi gatvių apšvietimo problema. Jo beveik dešimtmetį į kiekvieną gyventojų skundą dėl gatvių apšvietimo savivaldybės valdininkai atsako priminimu taupyti. Šio straipsnio autoriai teigia, jog susitaikyti su kasdieniais nepatogumais būtų kur kas lengviau, jei taupimo pavyzdį gyventojams rodytų pati valdžia. Tačiau ji kažkodėl linkusi išlaidauti būtent ten, kur žmonėms mažiausiai naudos. Apie tai plačiau rašinyje miesto gatvių apšvietimas pagal valdžios užgaidas. Praėjusių dienų kriminalinėmis naujienomis dalinamasi jo pačiame pirmajame puslapyje, kur pasakojama apie brakonierių nusitaikiusį ginklą į policijos pareigūnus. Vidiniuose laikraščio puslapiuose skaitytojai yra publikacijų apie vietos bendruomenių panaudotas lėšas, skirtas savivaldos programoms įgyvendinti. Labai įdomu pasakojimą apie 84 metų girdžiškį Vytautą Mačiulį, savo kolekcijoje sukaupusi dešimtis gražiausių briedžių ir elnių ragų. Taip pat sužinosite, kokio atpildo sulaukė ilgus metus šimkaitiškius bauginę ir gazdinę nusikaltėliai už dviejų senolių nužudimą. Kaip visat, šeštadieninėme numeryje yra ir kitos savaitės televizijos programa bei daug kitokios informacijos.